Na, noriu paklausti, kokios priežastys nulėmė, kad negalėjom palaukti dar vienos savaitės, kai prasidės eilinė sesija, iš tą klausimą būtumėm puikiai apsvarstę, tuo labiau, kad nematome iš tiesų jokių priežasčių, kad ta savaitė bus čia lemiama. Ir kitas dalykas, nėra taip, kad kaip visuomet yra būdinga mūsų valdantiesiam, gerai paskaičiavote, kad opozicija šiandien bus tikrai mažumoj ir jūs vėl drąsiai balsuosite tai, kaip jums tinkama. Tai kas mus taip ragina savaitę, negalim pakentėti. Ačiū. Tai gerbiamas kolega, mes neturim tokių žvalgybinių pajėgumų, kad galėtumėm nustatyti, kiek opozicijos atstovų dar poilsiaus ten Ispanijoje ar kur nors kitur. Dėl to jokių balansų mes čia neskaičiuojam, o kadangi sesija inicijuoja trijų valdančiųjų frakcijų atstovai, tai liberalų sąjūdis, kaip minėjau, turėjo galimybę pasiūlyti į sesiją projektą, kurį jie yra inicijavę, kurį jiem rūpi kuo greičiau priimti.